Tęsime laidą Kultūra. Šiandien kalbame apie Jurgą Ivanauskaitę. Ką čia ir be pridursi. Norėčiau paklausyti tokio dalyko. Taip, kalbam, kad tai linksma knyga, tam tikra prasme linksma. Tačiau dar vienas, Dovilė, labai įdomus faktas, kad pati Jurga sąmoningai prisidėjo prie šios knygos atsiradimo. Turbūt tik jūs viena galite tiksliai papasakot, kaip čia nutiko. Na, prisidėjimą įvardyčiau, ar galiu patvirtinti vien tuo, kad kada Jurgai buvo ištarta, kad norėčiau daryti tokią knygą, ar tu pritartum, ar... Na, ne todėl, kad jin duotų sutikimą, bet man buvo nedrąsu, nes dabar, žinoma, galima tuo spekuliuoti čia. Va, Jurga leido, ar ką, bet iš tikrųjų buvo ta kalba ir mama neleis meluoti, nes mama buvo greta, Radvilė šitą turbūt yra girdėjusi sesuo. Jurga žinojo, jinai kaip prisidėjo, jinai jau sunkiai šnekėjo tuo metu, sunkiai valdė kalbą, daugiau rodydavo akim ir kada aš jau išvažiavau, jinai pritarė labai droviai, bet man tai buvo brangu, kad jinai. Ir sutapo taip, kad tuo metu matyti ir leidykla galvojo, kad viskas vyko, kaip sakant, pati pradžia, užuomazga buvo turbūt gal sausio mėnesį 7 metų, vasarį Jurga jau išėjo. Jurga prisidėjo tuo, ne kad jinai siūlė tam tikras pavardės, ar ką būtų galima apie ją paklausti, jinai siūlė ko neklausti. Tai man tai buvo tam tikras ir etinis momentas, ko nejudinti, jeigu jau. Bet jai vis mažiau šnekant, mūsų pokalbiai būdavo taip, kad paskambinu telefonu, jinai nebelabai galėdavo artikuliuoti. Aš sakau, vardus tas ne ir ne, arba taip, ne, arba iš viso tyli. Ir liko truputį tokia nežinia, bet faktas, kad jinai žinojo ir tai tarsi yra atrišo rankas. Ir tuo pačiu tapo ir kriterijum mūsų posėdžiuose, kurių buvo be galo daug pasirodžių. Kiekvienam naujam darbui mes rinkdavomės, dėliodavom ir ką. Jurga tapo tarsi nematomų tokių, jinai kaip atrankos kriterijus. Ar Jurga to norėtų? Ar Jurga ar pritartų tokiam tekstui? Tai būtent, kad neprasilenktų savo sąžinę, kad nors aš niekiek neabejoju, kad jinai ir taip žino, kas yra knygoje, nereiks tas žinojimas yra kažkoks, nereiks atsiskaityti, yra giluminis tas žinojimas, bet yra dalykų. Aš be abejo dvejojau, pavyzdžiui, dėdama laiškus. Ir reikėjo tam tikros atrankos, ne tik atrankos, bet tam tikro atstumo. Ir pagalvojau, kad knygoje yra dėta angelo malda, angelo maldant rūbo angelo, nurašyta labai kruopščiai jos draugės Jurgos. Ir yra viena frazė jos Jurgos meldime. Angelė sargė, padėk man nieko nesužeisti, būti kaip šilkas. Tai aš manau, kad jinai su šita knyga, jinai tampa šilku, prisiminimo šilku, vienijančių šilku, įkvepiančių, sustiprinančių. Galbūt mūsų prisiminimus sustiprins ir dar vienas filmuotas siužetas. Aš dabar kviečiu visus ir Lietuvos televizijos žiūrovus apsilankyti Jurgos namuose. Jurgos Ivanauskaitės namai alsuoja gyvybė. Jos namų durys turi likti atviros ne tik ją pažinojusiems, bet ir vis dar norintiems su ją susipažinti. Toks buvo artimųjų ir draugų sprendimas. Labai džiaugiuosi, kad šitas butas nėra kažkoks negyvas memorialinė patalpa, o kad čia vyksta vis dėlto gyvenimas. Ir aš norėdama, kad būtų kažkiek atviriau visuomeniai, kad ne vien čia mes, taip sakant, savo to centro nariai, rytų studijų centro vadovams pasakiau, atsiveskit kokius 5-6 studentus, nes čia maža vietos, čia maksimum kokia 25 žmonės, mes tiek kėdžių tik turim, gali tilpti. Atidarau duris, žiūriu, vietoj 5 stovi 30 maždaug, aišku, labai apsidžiaugiau, bet jau jam teko sėdėti ant grindų. Netrukus po rašytojos ir menininkės mirties, bičiulių įkurtas Jurgos Ivanauskaitės kūrybos paveldo centras ėmėsi veiklos. Vienas iš jo tikslų – įamžinti literatūrinę rašytojos patirtį. Pirmas dalykas tai yra literatūrinė Jurgos premija, kurios nuostatai jau yra paskelbti. Ir kol kas ir tai nėra labai turbūt viešai žinoma, bet pagrindinis kriterijus yra drąsi, nauja literatūra. Toks devizas. Naujoviška, drąsi, ypatinga, sakykime, tokia kokia buvo Jurga, reiškinys. Kitas, man atrodo, nuostata
nuostata ir kitas reikalavimas yra autorius iki 45 metų. Tai aš suprantu, kad tai bus kasmetis dalykas ir premija bus teikiama vasario mėnesį, tai yra Jurgos mirties mėnesį, greičiausia knygų mugėje. Kita centro idėja – Jurgos vardo skveras netoli jos namų, Aguonų gatvėje, kur vyks poezijos skaitimai, literatūriniai vakarai. Parkelyje iškils katino skulptūra. Jis jau daromas Žemaitijoje, ten buvome nuvykęs, pasižiūrėjome, jau siluetas ryškėja, o skulptorė Ksenija Jaroševaitė dovanojo mūsų centrui šitą miniatiūrinį, galima sakyti, kaip tikras katinas, bet jau jaučiasi jo vis tiek toks monumentalumas. Ir man labai patiko, kaip filosofė Baranova pavadino tą katiną kosminių katinų. Tai jis toks ir bus, nes kai ką gazdina jo ten didelė apimtis, bet erdvė jisai netrodys toks didelis, o kažkoks toks kosminis ženklas, toks paslaptingas, žodžiu, toj skulptūroj, aš tikiu, bus. Dar kitas veiklos baras, kaip sako Jurgos mama, gal ir netiesiogiai susijęs su centru. Režisierės Agnės Marcinkevičiūtės dokumentinis filmas Šokis dykumoje, atkuriantis svarbiausius Jurgos Ivanauskaitės gyvenimo įvykius, pristatantis kūrybą, visuomeninę veiklą. Filme bičiulių liudijimai, pačios Jurgos pasisakymai. Nuo pat vaikystės norėjau tapti rašytoja ir atsimenu, įstojau tokius rašiau romanus, tai buvo tokiuose vaikiškose sąsiuviniuose. Pirmasis romanas buvo apie linksmą Kiškių šeiminėlę, bet ten buvo labai jau taip sąmoningai užrašyta, kad išleido tokia ir tokia leidykla, tiražas vienas egzempliorius, bet reiškia, man tada jau kaip vaikų, matyt, buvo kažkoks tai įsivaizdavimas, kad anksčiau ar vėliau turbūt tos knygos bus.